vakarais gerai, nes nuo lempų šviesos atsispindi plikė. Vauka. Maldauk. Čia pisi mane. Ne, geriau. Jūs šiuo ką, pornuchą filmuoja? Ne, dar geriau. Ką, aš tave tai galiu papisti, bet tu manis nelabai nemoku. Tu mirsi. Tai gerai. Tomas Akvinietis išpranašavo. Kad žemėj nusileis išrinktasis apvalyt netobulo žmogaus kūno. Tavo genai suteršti. Ir aš juos... Dabar aš paimsiu jo kraujo. Akvinietis kalbėjo apie dvasinį, o ne apie fizinį kūną. Bėk. Ten nėra išėjimo. Pasiek žmogau. Ar tu gali mane suprasti, bent kažkiek, nu kažkiek įsijauski vaidmenį, išsigask manęs, nu tipo, aš 3 metus manifestą šitą rašiau, apie mane čia dokumentika suka. Aš Lietuvoj vienintelis serijinis žudikas, vienintelis, vardan tėvynės, labo. Tai žudik ir viskas. Neišeina taip tiesiog žudyti. Reikia turėti kažkokią tai stilistiką, kažkokį braižą. Aš kaip lohas atrodysiu prieš kitus. Ko. Maldauju. O ne, peilis. Tomas Akvinietis. Tomas, čia fakto klaida. Eik lauk. Kai aš nužudau savo auką, visuomet paėmui kokį tik trofėjų. Gražu. Čia pažastų plaukai. Matau, ryžiai kažkokie. Taip, aš kirpėjęs. Serijinis žudikas. Žudau plikius, tai daugiau neturiu ką paimti. Tai jeigu pažastis kuta? Tai tada kai ką kitą paėmu. Kas tau yra? Matai, aš nuo to tilto nušokti norėjau. Nu, tipo, nusižudyti. Tai nepasisekė tau. Tai ką tu nori daryti gyvenime? Padėkoti. Už ką? Aš nebenoriu mirti.
Maldauk. Čiulk didelį.